pokalbis su dienos svečiu. Rubrikoje pokalbės su dienos svečiu šiandieną sveikinuosi su muzikos prekių parduotuvės muzika visiems direktoriumi Gintu Gascevičiumi ir administratorė Kristina Ivitskaitė. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Kadangi mano tolimas giminaitis buvo Morzė, tai aš pasveikinu su Morzės abėcėliu. Ir pakalbėkime apie muzikos prekių parduotuvę muzika visiems. Kada būtent Šiauliuose jį įsikūrė? Mes įsikūrėme prieš 50 metų. 20 kalendorinių metelių. Jo. Ir buvo tik tai keletas, nedaug klavišinių instrumentų. Ta prasme, pasirinkimas buvo labai skurdus. Buvo viena dūda. Viena dūda. Sena. Kas dar buvo? Buvo trys mediatoriai. Kas tai yra, nepasakosiu, tai yra nu, mūsų mažiai paslaptys, tai per daug intimu. Ir 5 pardavėjai. Ne. Netiesa, iš tikrųjų buvo keli instrumentukai ir tokia buvo pradžia tame mūsų versle, tame mūsų gyvenimo būde. Tai iš tikrųjų galim pasakyti, kad va, ta veikla, jinai apima visą praktiškai mūsų buvimą. Žemėje, Šiauliuose. Nu, taip giliai neskapstyčiam. Apima tą visą mūsų praktiškai gyvenimėlį ir pasinėrėm į tą veiklą. Pradžia buvo tokia... Tada pradžia tai buvo mūsų iš tikrųjų galinga. Tie keli klavišiniai instrumentai ir ta viena dūda įlinkusi. Sujaukė Šiaulių muzikinį gyvenimą. Maža to, kad sujaukė gyvenimą. Po to įvykio gyvenimas pradėjo bujoti. Jisai pasidarė audringas. Pagavo nerealų pagreitį. Ir štai rezultatas, ką mes turime. Didžiulė nuostabią šou industriją mūsų mieste. Ir iš tikrųjų tą šou industriją mūsų galite rasti vasario 16 gatvėje 41 Šiauliuose. Tai yra, galėtume drąsiai ir ne, iškėlę galvas ir nuosius sakyti, kad mes esame vienintelis Šiaulių regione, galintis teikti tokio didžiulio spektro prekes. Taip, o Šiaulių regionas. Paslaugas. Tai yra maždaug 500 km spindulių aplink Šiaulius, visas tas kraštas. Mhm. Aš nekuklinčiam per daug iš tikrųjų. Ir taip pat užsimate įvairiausių muzikos prekijų priedo pardavimo. Ir ką galite pasiūlyti artėjančių švenčių progą būtent? Ką žmonės galėtų padovanoti savo artimiesiems? Nu, jeigu pradedant nuo priedų, tai nepamirškim, kad yra nuostabių italų firmos Chong Du Kwang laidukų. Jie tiesa pakankamai stori, vienas kvadratinis metras sveria apie 32 kg, bet tai yra nuostabi dovana bet kuriam muzikantui. Na, bet įsirinkti dar tikrai kažką. Be abejo. Tai taip pat, ne tik taip pat, bet iš tikrųjų yra ir tie ir smulkus muzikos instrumentai, ir stambus muzikos instrumentai, kad galim pradėti šnekėti nuo to, kas tai muzika yra iš viso. Kas yra nuostabus tas pasaulis, į katrą pasinėrus jauti nerealius dalykus. Ir emociškai patyla, kas man patyla emociškai, nesimenu, kažkas skaitęs. Šiaip iš tikrųjų žmonės gali drąsiai pasitelkti savo fantaziją, o jeigu jiems jos truputėlį pritrūksta, tai gali tiesiog ateiti pas mus, pasakyti, kam nori padovanoti. Ir mes būtinai pasiūlysime nuo A iki Z, ką mes galėtumėm pateikti tam žmogui. Taip, jeigu A tai harmonika, o Z tai yra zebro koja. Taip, labai populiarus instrumentas Latvijai, bet ir pas mus jau populiarėja patruputį. Taip, kad supratau, taip, dovanų tikrai rasite, bet kokių kažkas, jeigu kažko norėsite kažkam. Dar piškutį pridursiu. Dovanas. Pirma mintis, kad ratyla galvojant, nu, reikia padovanoti, vat, tam bišui dovanėlę. Nu, šiai dienai, kokias mintis kyla? Kiek aš pinigų išleisiu tam reikalui? Taigi va. Taigi visokiaus tų kainų. Iš tikrųjų, nuo pigučių instrumentų, kad jie skamba fantastiškai, bet gali kainuoti apie 10 litų. Iki tokių turbinių instrumentų, kur gali tik tai labai turtingi žmonės nusipirkti, kad jie kainuoja 25 litai. Ir brandžiau. Aišku, na labai gerai. Ir klientai, kurie nori internetu įsigyti prekę, gali sėdėti tiesiog namie ir sėdėdami užsisakyti jas, taip? Žinoma. Taip. Kokio internetinio? Ir maža to, netgi jiems atsiųsime tą nuotrauką,
ir jie galės, turėdami tą nuotrauką, nusipirkę ją, didžiuotis, sakyti, štai, nusipirkau tą instrumentą ir turiu kompiuterį. Iš tikrųjų, darim taip pašnekėjus, tai netgi manomas taip pat pristatymas į namus. Tai yra mūsų šių metų kaip ir naujiena, kaip ir toks bumas, sprogimas. Sugalvojame atidaryti internetinę parduotuvę adresu www.muzikavisiems.lt. Arba neužtenka pasakyti, adresu www ir toliau pasakyti. Teikit kas. Bet gali pakartoti adresą, koks ten jis iš tikrųjų yra. www.muzikavisiems.lt. Ne LV, nepažiūrėjom. Taip, LV, taip. Ir ne EU, ir ne UK. Ir UK tai ūkio bankas. Tai čia, nu... Čia jau sekantys dalykai. Čia kiti reikalai. Ir, na, tarkim, atkeliauju pas jūs ir noriu įsigyti vieną ar kitą muzikos instrumentą, ar teikite konsultacijas? Pas mus dirba, galim drąsiai vėlgi sakyti, labai mes čia drąsus. Būkim drąsus. Nu, šiandien gyvenime mes netokie, bet čia jie supratom, kad mūsų prigimtis yra kitokia. Parduotuvėje dirba tik kvalifikuoti darbuotojai. Kiekvienais metais yra privalomieji seminarai. Kadangi mes esame vieninteliai Yamahos, direktoriai. Vieninteliai ir ne vieninteliai. Oficialūs Yamaha atstovai Lietuvoje, todėl mes privalome dalyvauti ir seminaruose, ir apmokymuose. Ir tokiu atveju parduotuvėje dirba tik kvalifikuoti darbuotojai, kurie gali suteikti vienoje ar kitoje srityje, tai yra ar mušamųjų, ar styginių, ar, tarkim, gitarų srityje. Išsame informaciją. Galim netgi pademonstruoti. Yra to suteikiame pilnas galimybės ateiti žmogui ne tik pamatyti ir pačiupinėti tą daiktą, bet jį ir pabandyti tuo pačiu. Nes, nu, aš visą laiką sakau, va, tarkim, instrumentas tai kaip vyrui moterį, kad išsirinkti. Nu, tu vis tiek tu turi ir pamatyti, ir pačiupinėti, ir paklausyti, kaip čia skamba viskas. Ir, va, tik tada, nu, tai yra gyvenimo žingsnelis, kur eis kartu su tavim tas instrumentas. Mhm. Tai. Ir stengiamės, kad kvalifikacija bet kuriam momente mūsų verslą būtų pirmo eiliai. Taip pat nepamirštim ir valytojas, katra iš tikrųjų lankė tos ne vieną seminarą, tiek Yamahos instrumentų valymo kursus lankė, tiek ir gitarų valymo kursus lankė ir reikia pripažinti, kad rezultatai iš tikrųjų yra nemenki. Aišku. Ir kokiais muzikos instrumentais prekiaujat? Na, tiesiog visko galima, manau, rasti pas jos. Nu, man atrodo, kad dažniausiai būna gelsvi ir tokie medžio spalvos. Ir sustygom. O antri pagal populiarumą turbūt vyrauja juoda arba tamsi pilka spalva ir su baltais elementais. Man atrodo, čia nori klausytojai išgirsti what kind of instruments. A, panimaju. Nuo pačio smulkiausio, tarkim, daiktelio, tai yra mediatorius, iki... Nu, skrabalus irgi galim pasiūlyti, ar ne? Skrabalus, bet kas, pavyzdžiui, didžiausias instrumentas visų, kad katrą mes esam turėję? Nu, tikriausiai mokykloje vaikai pasakytų kolonėlė. Kolonėlė. Arba ne, dvi kolonėlės. Spektras labai platus, visais styginiais instrumentais, jų priedais bei aksesuarais, mušamieji instrumentai, ne tik... akustiniai, bet ir elektriniai, bei ir dūdos taip pat perkusiniai, ir pučiamieji visi nuo lūpinio armonikėlių iki triubų didžiausių galim pasiūlyti. Netgi liaudiškus tokius instrumentus, kuriuos šiuo metu yra pakankamai sunku įsigyti. Kažkur mes irgi galim tą pasiūlyti netgi gerų ir patikimų meistrų darbo. Jo, ir taip pat specialios kepurinės šočiui. Taip pat nepamirštim ir tokių dalykų, nes liaudės instrumentai, paveldas taip pat mums pakankamai svarbus dalykas. Aišku. Ir kalbant apie akcijas, ar vyksta kažkokios akcijos nuolaidos pas jūs? Nu, dabar paskutinis nusimato akcijų išpardavimas. ne, jokoju. Tai dabar ką, apie tos akcijas šnekant. Taigi būtinai, ateina šventės ir reikia pradžiuginti žmonės, visus žmonės, kad ir ateina į mūsų parduotuvę, pasakom. Ir nebūna iš tikrųjų tą dieną akcijos, sakom. Taip, akcija yra ir būtinai padarom tą specialią kainą. Jo, ir padarom tik tiem žmonėm, kurie ateina ir tiesiog plačiai nusišypso.
Taip. Net jeigu ir nieko neperkamės visiems, jiems sakom, kad jums akcija. Akcija. Taip. Svarbiausia ateiti su šypsena. Supratau. Ir dar kartelį priminkite, kur būtent esate įsikūrę Šiauliuose, kur būtent galime rasti muzikos prekių parduotuvę muziką visiems. Vasario 16-osios gatvė Šiauliai 41. Taip, Šiauliai. Kągi, dėkui jums ir mes vėlgi grįšime į eterį po keletos muzikinių kūrinių. Pokalbis su dienos svečiu. Tęsime pokalbį su dienos svečiu ir pakalbėkime būtent dabar apie Yamahos muzikos mokyklą. Tada būtent kada Šiauliuose įsikūrė jį? Kada Šiauliuose įsikūrė? Kada įsikūrė Šiauliuose? Šiauliuose jau senokai įsikūrė. Ir, nu, reikia nepamiršti, kad šiaip muzikos mokyklų yra pakankamai daug. Tiek Šiauliuose, tiek ne Šiauliuose. Kodėl Yamahos mokykla? Kom jinai ypatinga? Kodėl dar reikia muzikos mokyklų apart? Apart pirmos muzikos mokyklos, apart antros, dabar trečia jau atsidarys, ir dar šešta. Bet Yamahos mokykla kuo ypatinga yra? Tuom, kad vaikam tenais, ir ne tik vaikam, ką aš neku, žmonėjim norintėm besimokyti, tenais yra smagu. Tai per visą smagumą tie mokiniai išmoksta visko. Ir muzikinės teorijos, ir instrumento valdymo. Yra kažkokia mistinė apgaulė sugalvota, va, to visų pačio Yamahos metodikoj, kad nedarydamas nieko, pasiekė viską. Lyginant su kitom metodikom, kur per tą sunkų darbą, per mokinių kankinimą, pasiekėme tie patys rezultatai. Tai tada pagalvojus, kam čia kankintis. Taip geriau, smagiau. Taip. Taip. Ir jūsų muzikos mokykloje darbuojasi tik tai kvalifikuoti mokytojai, taip? Žinoma. Todėl, kad vėlgi, kaip ir parduotuvėje minėjau, kad yra organizuojami metiniai seminarai, taip kad ir muzikos mokykloje tiek tiem patiems mokytojams kelis kartus per metus vyksta taip pat kvalifikacijos seminarai, į kuriuos yra žiūrima labai rimtai, pakankamai rimtai, yra filmuojamos pamokos, turi pristatyti medžiagą, kaip tu dirbi, ką tu darai, tiesiog 100% kokybės. Ir aišku, priklauso dar ir nuo žmogus, tai priklauso ir nuo mokytojos, kiek jinai bus lanksti, kiek jinai mokės prie vaikų prieiti. Ir tai yra mūsų arkliukas, iš tikrųjų mūsų arkliukas, kad, vat kaip ir Gintautas minėjo, per žaidimą, per gerą laiko praleidimą tu išmoksti labai daug kokių dalykų. Ir dar daugiau netgi išmoksti, ar ne, kai turi labai gerą nuotaiką. Bebi. Žinoma. Ir, ką, ir kažką noriu pasakyti, pamiršau. Uh-huh. O pamiršote, o aš vat ir pasakysiu. Amžiaus cenzas. Gražiai skamba cenzas, ar ne? Praktiškai nuo 4 mėnesių iki... Seniausiai žmogus. 83. Ne, buvo ne, 83 metų. O, na, iš ties platus pasirinkimas. Va, ir pagalvojus, kaip Kristina minėjo, kad būna tie vadinami seminarai mokytojams organizuojami. Kam jie pavilniui reikalingi? Iš tikrųjų, yra tie mokytojai pakankamai įgūdę ir galėtų pravesti tas pamokas. Galbūt jos būtų linksmos, galbūt turiningos, bet būtų nepasiektas rezultatas. Su gera nuotaika, su vos nežaidimo forma, kad pasiekimas rezultatas Yamahos mokykloje, kad būtų išsisavintas instrumentas ir muzikinė teorija. Tai kursai tie reikalingi tam, kad nenukrypti, nenusifantazuoti, nenusiblūdyti, nenusičiūdyti, o padaryti visą eigą mokymosi, vat specialiai taip, kad gautųsi maksimalus rezultatas. Taip ir gaunasi. Gerai girdėti. Va. Ir pakalbėkime ir pradėkime pakalbėti nuo mažiausio. Būtent Yamaha muzikos mokykloje vyksta ir ankstyvasis muzikinis lavinimas. Ir šiam lavinimui specialiai yra sukurtos 3 programos. Pirmoji jų yra Robis. Papasakokite apie ją plačiau. Kristina, aš noriu panašiai paklausyti. Ar ne per ankstyvas tas muzikinis lavinimas? Ką tie vaikai supranta? Jie turi gyventi toje aplinkoje, jie turi būti toje aplinkoje, jie turi būti toj muzikoje. Juk tas ankstyvasis amžius, ar ne, va, kaip ir minėjau, nuo 4 mėnesių eina į Robio programėlę, kada mamos su vaikučiais užsiema, dainuoja daineles. Aišku, jie dargi dažniausiai būna nevaikštantis. Jie ant rankyčių sėdi, bet jie dalyvauja visame tame veiksme. Bet jie nieko nesupranta.
patikėkit manim, jie labai daug supranta, bet jie, nu, dėja negali pasakyti. O pas jau kaip prašneka, tai ir tada pasako. O paskui kaip prašneka, tai jau tada tako, pasako. Ačiū. Jo, programos labai išsamiai ir apgalvotos ir sukurtos tam, kad tas mažasis kūdikėlis, kad jisai pilnai galėtų įsilieti į mūsų socialinį gyvenimą, juk jie nuo pat mažens, tai yra grupiniai užsiėmimai, jie tarpusavė jau bendrauja nuo pat va, tokios va, ankstyvosios vaikystės. Paskui, žinoma, paauga, sekanti programa jau būna mažylė ir muzika. Vėlgi, ten nėra dar instrumentų. Tai nebent perkusiniai instrumentai, tai lazdelės, barškučiai, yra supažindinama su tuo, įvedame į dar sekančią programą. O būtent mažylių programą. Mažylių programoje, bet vis tiek kažkas tai veikiama, apart to, kad daužama pagaliukai. Tai tą ir norėjau paminėti, kad ir šokam šokelius, ir dainuojam daineles, mokomės deklamuoti į lėraštį, ir netgi su emocijom labai dideliom. Kuom naudinga šita programa, tai per darbelius darome, beje, nepaminėjau, darome ir darbelius, ir per grojimą perkusiniais instrumentais yra lavinama smulkioji motorika vaikučių, kas yra labai svarbu vaikui, kad būtų stiprios rankytės ir ne. Per šokius mes vėlgi stambėja motorika, tai yra mankštelės visokiausios, laviname, fantaziją laviname. Kas irgi yra labai labai svarbu vaiko vystymėsi, kad jisai mokėtų gyvenime paskui tą pritaikyti. O kad mokėtų gyvenime apsiginti. Apsiginti, bet fantazija. O klausyk, bet man tik toks įspūdį sudarė, kad kas čia bendro yra tame mokymasi su muzikos mokykla. Bet lygtais visiškai ne prie ko, ten turėtų pasiimti savo tą dūdą ir pūsti pagal natas. O ką jūs dabar prieš tai kalbėjote, dabar prisiminkite. Kam visą tai yra daroma? Kad su gera nuotika visada tu daug daugiau padarysi. Lygiai taip pat pagalvokim ir suaugę žmonės, ar ne, su gera nuotika jis visą laiką daug daugiau padarys, negu surūgęs, nuleidęs nosį ir tik tai žemę matys. Jo, ypatingai mano kaimynas, taip pusė vat gyvino Lilino Baliaus. Nesakysiu, ką jis padarė. Taip pat tuos, kurie nori išmokti groti kažkokiais instrumentais, mokinote be abejo groti ir kokiaisgi instrumentais gali išmokti asmenys, žmonės, vaikai, jaunimas, senimas groti būtent Yamahos muzikos mokykloje. Jo, būna, yra iš tikrųjų paklausių instrumentų ir yra mažiau paklausių. Nu, pavyzdžiui, bažnytiniai vargonai. Nu, fantastiškas instrumentas, bet dėja mūsų mokykloje, nu, jais nemokama groti. Taip pat ir tais etiniais instrumentais, kaip antai aborigenų Australijos didžeridu, irgi nuostabus instrumentas, bet mažiau populiarus Yamahos muzikos mokyklų. Tai mūsų mokykloje, kokios klasės yra populiariausios? Turbūt klavišinių? Klavišiniai, gitara, yra netgi fleitos specialiai sukurta programa. Mušamųjų nepaminėjai. Žumėjai, čia jau jūs paminėsite, yes. Nes vat, Gintautas Gasevičius, tarp kitko, ir dirba tenai. Mm-hmm. Lygiai taip pat ir aš dirbu su keliomis programomis, tai yra mažyliai, klavišiniai instrumentai. Tai vat, drąsiai galite ateiti gerai praleisti laiką ir ne tik gerai praleisti laiką, bet dar ir išmokti tokių dalykų, kad prie, nu, kaimynas iš tikrųjų pavydys. Netgi jūsų kaimynas pavydys. Jis dėl to ir baliavojo. Dėl to ir baliavojo, nes pavydė. Taip, dar viena mokomoji programa esanti pas jūs yra Rock Pop. Plačiau papasakokite apie ją. Rock Pop. Fantastik. Taip, toje programėlė yra. Kam jinai reikalinga? Kas jos mokosi? Aišku, kas mokosi. Tie žmonės, katrie jau šiek tiek yra paaugę. Katrie žino, kas yra rokas, žino, kas yra popas. Popas, labai gerai pasakiau. Žino, kad jeigu groji roką, tai reikia ir maskatuoti galvą, ir kėdenti plaukus, ir taip pat emociškai viską reikia atlikti tą muziką ir pasinerti 100% į tą muzikinį reikalą. Kaip iš tikrųjų ir bet kuriais kitais instrumentais besimokant tai reikėtų daryti. Bet šituose programuose mokiniai dar specialiai mokinami tam tikrų emocinių dalykų, kad jie mokėtų pilnai atsiduoti atlikdami roką ar popą. Kad tai nebūtų vien primityvus tų muzikinių stilių atlikimas. Taip pat nereikia niekinti populiariosios muzikos, kaip dažnai būna, pavyzdžiui, akademiniuose sluoksniuose, kur žmonės vat, sužinoja, kad muzika atliekama ne akademinė, tai sako, ne, tai yra nerimta. Tokių visatėjus pastebėjimų yra. Bet kadangi mūsų mokykloje rimti specialistai dirba ir šitoj srityje,
Tai vėlgi, geros nuotaikos, profesionalumo dėka pasiekėme patys geriausi rezultatai. Bet mes dar nepaminėjome, kad dar turime fantastišką programą. Kodis? Mūsų mokykloje. Fantastika. Turim tai vokalo pamokos. Vokalo pamokos pas mus vyksta. Ir gali dainuoti vaikai kūrinius, netgi patys pasirinkdami. Bet jau tai, tai jau yra vyresnio amžiaus. Nu, jau daugiau paaugliam jau siūlome šitą programą. Taip. Ir fantastiški mokytojai, taip? Taip. Taip. Ir nuo kokio amžiaus? Kristina. Arba Gintautas. Jo. Taip, taip. Ir dar be mūsų, dar be galė kitų. O Jėzus Marija, taip? Ko aš nepasakiau? Kaip aš galėjau taip pražepsoti tokį reikalą? Taigi didžiai. Taip, netgi turime netgi tokią programą. Taip. Kada vaikai ateina ir mokosi didžiajauti. Ir na, taip, visą paratų. Ir skrečiuoti, daryti šik reikalus. Ir jų miksuoti, ir junginėti ten tais visais prietaisais. Ir jie atrodo, kas čia gali būti bendra su muzikos mokykla. Ha, yra bendrų dalykų. Vienu žodžiu, pasirūpinti viskuo. Taip. Ir kągi, dar vienas klausimas, kurgi rasti Yamaha muzikos mokyklas Šiauliuose? Žinau, jų yra ne viena ir ne dvi. Taip, tai pirmoji ir pagrindinė būtų vasario 16. Aušros alėja 15A prie policijos ar ne komisariato, paskui tam šalia dar yra... Kaip kam artimiau, ar prie policijos, galim pasakyti, prie filharmonijos. Filharmonija, taip, prie šalia. Prie Šiaulių naujienų redakcijos, prie buvusio Svedbanko pastato, žodžiu, nu, kam artimesnė, kokia tematika, tas ir gali pasakyti, bet... Taip, pirmoji va tokia pagrindinė yra, o daugiau visos, daugiau dar dvi, jau gyventojų patogumui, įkūrėme pietinėme rajone, tai būtų Lyros ir Gardino kampas, tikslesnis adresas būtų Gardino 23, o kitas adresiukas būtų Statybininkų gatvėje. Tai vat, prašom apsilankykite, užeikite drąsiai, netgi galbūt ir telefono numerį galėtumėme pasakyti, taip, ar ne? Taip, būtent, prašom rašytis, ar ne? Taip, ant kaktos. Ant kaktos, ant rankos, ant kojos, ar ne, galim... Tai būtų 8-699-95-114. Štai toks gražus telefono numeris laukia jūsų, klausytojai mėly. Ir kągi, pakalbėkim dar, taip pat nepamirškime ir apie darželį. Darželis nepaprastas, jis yra specialus ir išskirtinis galbūt, taip. Žinai ką, prieš darželį, kalbant apie darželį, tokia mintis kilo. Taigi, nu gerai, yra parduotuvė, ta internetinė parduotuvė. Kodėlgi negali būti internetinė mokykla? Pavyzdžiui. Sisako klientas pamoką. Atvaro mokykla į namus, padaro remontą, pastado kolodėlis. Ne, nusišnekėjau, atsiprašau. Iš tikrųjų, Gintu, tai kol neužpatentavo tokios unikalios idėjos, manyčiau, kad nereikia jos išskleisti toliau, ne? Taip, jūs labai teisingai pasakėte, tai yra nepaprastas darželis, tai yra meninio ugdymo darželis. Kuris vyksta kiekvieną dieną, 4 valandas per dieną, tai būtų nuo 8 iki 12, ir kiekvieną dieną ten vaikai vis kažką veikia, ne taip kaip paprastam darželyje. O tame darželyje jūs auginate, nu, ką nors, pavyzdžiui, tenais, apirta aišku dėlyčių, bet dar kokias daržovės? Mes vaikus auginame darželyje, taip, vaikai kaip gėlės. Vieną dieną mes dainuojame, muzikuojame, kitą dieną darbelius dirbame, trečią dieną dailės pamokos vyksta. Bet čia yra naujiena, tai yra visiška. Visiška naujiena. Ir netgi tas darželis yra įsikūręs visose Yamaha muzikos mokyklos taškuose. Ten, kur vat, minėjome adresus Yamahos muzikos mokykla, taip yra įsikūrę ir meninių ugdymo darželį. Ir kokio amžiaus vaikai priimame į šį darželį? Nuo kokio iki kokio? Nuo 5 metų iki, vėlgi, neribotai. Darželinio amžiaus jau vaikai drąsiai gali pas mus kreiptis. Tuo telefonu, kuriuo mes minėjome, mes suteiksime visą ir pačią išsamiausią informaciją. Tad dar kartą pakartokit šį telefono numerį. 8-699-95-114. Kągi, ačiū Jums. Aš norėjau pasakyti, kad... Nu, gaila.
Labai gaila, kad aš jau didelis, nes labai norėčiau tą darželį lankyti. Bet nieko, užaugsiu su vaikiais, tada būtinai įsiu tą darželį. Bet man atrodo, jau nuo kitų metų bus įsikūręs internetinis darželis, kuris ateis pas jūs į namus. Valio. Taip ir paskutinysis dar tradicinis mūsų klausimas jums, būtent ko palinkėtumėte radio stoties Series 2 klausytojams ir visiems jūsų lankytojams? Nu, visų pirma, aišku, klausytojams, tai geros klausos. Lankytojams gerų lankų. Lankų. O šiaip kiekvieną dieną mes, man atrodo, palinkime savo klientams, ar ne, ir mes galime tą patį pakartoti ir dabar. Geros dienos ir šypsenos. Aha. Ačiū Jums už tokius gražius, labai išskirtinius, originalius linkėjimus ir dar kartą primenu, jog šiandieną kalbėjome su muzikos prekių parduotuvės muzika visiems direktoriumi Gintu Gascevičiumi ir administratorė Kristina. Aš taip pat atsiprašysiu, norėčiau atsisveikinti mano tolimą giminaičio Morzės sukurtą abecelę.